Tad, kol mūsų garažas tik įrenginėjimas, prisiminsime, kas buvo ankstesnėje laidoje. Taigi susipažinome su mūsų žvaigžde – Lincoln Navigator. Iškėlėm darbo tikslus ir uždavinius. Gerokai apsipirkome, išmaišėme pusę Lietuvos ir susirinkome didžiausius reikalingus mazgus bei agregatus. Šiandien darbą jau pradedame. Kelių dienų užduotis – atrestauruoti tiltams reikalingas svirtis bei traukes, nušveisti tepalus nuo tiltų, išardyti originalią pakabą ir geometriškai, kaip sakoma, prisekti tiltus ir automobilį pastatyti ant ratų. Kol kas Algirdas dirba vienas. Jam patinka viską gadinti ir laužyti. Tai bene lengviausia darbo dalis. Na, o kol Algirdas dirba ir plušo, man teko kita užduotis. Norint įdėti Mercedes Unimog tiltus, be abejo reikės ir gerų tvirtų patvarių varžtų. Štai jie. Aukščiausios kategorijos metalas, kadangi tiltai iš tikrųjų yra sunkus, tiltai yra dideli ir be abejo sukti senus varžtus, na, kažkaip į tokį automobilį nesinori. Toks maišelis gerų varžtų, na, beveik 200 litų. Ką padarysi, tokios investicijos yra reikalingos. Aš kol kas, kaip matote, švarus, apsirengęs, vadinkime, normaliai, ne garažo stiliumi, taigi einam pasižiūrėti, ką šiuo metu veikia Algirdas. Ką, bernelį, vėluoji? Ne, štai, gražybės visos. Mūsų varžtų reikės mūsų. O, teisingi varžtai. Ir čia liko praktiškai priekyje variklis ir du traversai, skersiniai balkiai, kurie jau yra čia nereikalingi, nes pakabos principas... Kurių mums taip pat nereikia ir mes juos išpjausim. Bet pakabos principas bus visiškai kitas. Kol mano kolega gali darbuotis, vienas imuosi kitos užduoties – atrestauruoti visas reikalingas svirtis naujų tiltų įdėjimui. Darbas purvinas, tačiau labai reikalingas. Štai kaip jos atrodė nupirktos, štai nušveistos ir nugruntuotos, o čia galutinis variantas. Kabinau didžiausią virtinę karolių, kaip kompanija garaže pavadino mano šį kūrinį. Galima sakyti, kad tai netgi yra šioks toks menas, atrodo tikrai gražiai. Paliksime šias traukės išdžiūti, na ir jau visai netoli tas momentas, kai mūsų Lincoln Navigator tikrai pakabai ateis paskutinioji ir ten jau mes komponuosime šias traukės ir be abejo Mercedes Unimog galinguosius tiltus. Na, į dažyklą tokių traukių vežti tikrai neverta, nes detalės kabo apačioje. Kaip jau minėjau, pirmas geras pasitaškymas ir visas šis gražus menas bus gražiai apgadintas, vadinkime taip. Na, bent jau dažai tikrai subraižyti. Na štai, jau yra į ką pažiūrėti. Tai irgi turi būti ne tik tvirta, bet ir gražu ir estetiška. Bent jau pirmam kartui. Kitas purvinas darbelis – tiltų, kuriuos montuosime, valymas. Pasirodo, mūsų pirkinys apipurkštas neaiškia antikorozinė smala, kurią dantimis, nagais ir ragais šiaip netaip krapštėme keletą dienų. Taip ir vargstame. Algirdas ardo. Aš plaunu. Algirdas pjauna. Aš šveičiu. Be abejo, galima sakyti, jog galima susirasti naujas detalės ir nereikės jų restauruoti, tačiau užtikrinu jūs, kad rasti naujus tokius daiktus yra beveik neįmanoma, be abejo, neįmanomų dalykų nėra, tačiau mūsų kelias yra toks, jis yra sunkus. Išmetu ir išpjaunu kai kurias detalės, kurios tiesiog sudaro daug svorio, bet jau nebeatliks jokios funkcijos po to, kaip įdėsime visai kitus tiltus. Na, o svorio perteklius dėl tiltų bus gana didelis, todėl tam, kad kompensuoti, reikia išmesti kai kurios konstrukcinius mazgus, kurių, tiesiog nebereikia jau dabar. Kaip pavyzdžiui, atsarginio rato laikiklį, atsarginio rato rėmą ir visa kita, atsarginis ratas čia jau nebetilps. Todėl visą tai lauk. Galų gale ardymo darbų imamės dviese. Laužimo ir ardymo darbas daug proto nereikalauja. Svarbiausia tinkamai paruošti vietą po automobiliu, iš anksto numatyti, kas ir kur bus. Mat vėliau su pjovimo įranga neprieisi ir turėsi nereikalingų problemų.
Štai didysis momentas. Važiuojame su tiltais į garažą. Šiandien tikslas – išsimatuoti geometrinius jų tvirtinimo taškus automobilyje ir palikti garažą ramybėje. Paruošiamieji darbai, galima sakyti, baigti. Jau kitoje laidoje automobilis įgys savo tikrąją išvaizdą. Bemiegės naktys, sodini veidai ir saldus darbo vaisiai glostantys širdį.